Penktoje vietoje šią savaitę Ignas Vaitkus Pasvalyje randantis tokį platų kelią, kokiu šis miestas paprastai negarsėja. Ignas Vaitkus su juo. Ir laisvas kelias. Laisvas kelias Ignui Vaitkui iš viršaus. Apgavo vienu vieninteliu judesiu. Ketvirtoji vieta. Greita ataka Edgaro Ulanovo perdavimas ir plačiai užsimojęs Brendonas Deivisas. Na, čia betrūksta tavo pirminio kolo. Vaidai tikrai fantastiškai. Žalgiriečiai žaidžia greitajame polime. Deivisas atidaro savo oro linijas. Pasimėgaukime šiuo skrydžiu. Galingas dėjimas ir dar vieną minutės pertraukėlė. Trečioji vieta. Gytis Radzevičius gauna progą pademonstruoti savo atletiškumą ir kiek suvaržyti Pauliaus Valinsko ambicijas. Raketa iki galo užsirauna ant Gyčio Radzevičiaus. Pražangų nėra, buvau teisus sakydamas, kad Juventus turės... Antroji vieta. Nevėžio amerikietis nusprendžia prisiminti, ką yra išmokęs gatvės krepšinyje. Edgė Kolinsas per dviejas pasirasęs rungtynes, po 21,5 taško renka ir jis galo kamuolį iš viršaus. Na, turbūt išgirdo, jog kalbėjome apie tai, jog blankų šiandieną Čaunsi. Dviem rankom iš viršaus, Kėdainių Nevėžio amerikietis, na, Nevėžis... Pirmoji vieta. Vienus geriausių karjeros metų Laimonas Kisielius praleido Prienuose, o praėjusią savaitę grįžo į šį miestą prisiminti jaunystės. Rungtyniauja klaipėdiečiai. Ojojoj, čia mano galbūt ir jau nuovargio požymės, apie ką ir kalbėjome. Kisielius, nepalieka jokių klausimų. Laimonas Kisielius, monstriškas jo dėjimas į buvusios komandos krepšį, kairė ranka su mėsomis. Geriausias sprendimas, kurį gali padaryti pažiūrėję šį video, yra sekti BCFLKL YouTube, Facebook'e, Instagram'e.